Mėlėjai, jau visi pripratom mūsų universitete prie pokyčių. Visi gerai žinom mūsų pagrindinius prioritetus – tarptautiškumą, tarpdiscipliniškumą, bendradarbiavimą su verslu. Visi aktyviai dirbam prie daugiau negu 30 projektų mūsų atsinaujinimo programos. Visi kartu darom didelius ir gražius darbus. Tačiau tie darbai turi atitikti mūsų vizualinį identitetą, kitaip tariant, mūsų įvaizdį iš išorės, mūsų pokyčius, kuriuos daro. Taigi, tas įvaizdis, tas vizualinis identitetas turėtų atkreipti dėmesį aplinkos, turėtų atspindėti mūsų šiuolaikiškumą, turėtų būti orientuotas į lyderius, turėtų parodyti, kad mes esam atviri naujoms idėjoms. Taigi, su malonumu šiandieną pristatau jums mūsų naują Kauno technologijos universiteto logotipą.